Gražina kamuolį atgal komandos draugui. Būvi. 6 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Būvi prišoka prie jo Pako Krusas, o Kvedaravičius su 5 taškais jis yra rezultatyviausias. Čia Rakičevičius, atmestas kamuolys, Kvedaravičius iš toli ir Darius Pičkauskis. Danisevičius 10 sekundžių Dzūkams. Vienas prieš vieną, Danisevičius atgal ir vėl toliau nuo krepčio ir vėl taip. Varžovo gynyba, atsilikimas mažėja iki 5 taškų. Na, atrodo, nepasimetė po tos prastos rungtynių pradžios. Metukai po savo lentą. Nugarai krepšį Jomantas, prieš sąjį čia neturi Jomantas pranašumo, atmeta kamuolį atgal ir iš toliau pataikė. Stabilumą demonstruoja mesdamas iš toli, bet CFL čempionate 41% taiklumas. Europos taurės varžybose net 4. Adrianas Būvi, 5 sekundės. Kvedaravičius iš toli, pataiko Lukas Kvedaravičius, pačiesui. Kvedaravičius ir jo metimas iš vidutinio nuotolio patai. Jau pikinrolo krepšį žaidėjas. Paulius Danisevičius pasirodys aikštėje, Tubelis, rungtyniaus ir Sirvydis. Būvi. Kolinzas. Čia Kvedaravičius, aišku, bus. Sirvydis Kolinzas, rezultatyviausias jis per Blaževičiaus rankas, metimas netaiklus. Ir ten pralaimi kovo rytas, žobo Holloway ir galbūt galėjo dabar pats atakuoti. Taip, turėjo pats atakuoti, norėjo sužaisti gražiau. Viso aikštėje nei vieno rezultatyvaus perdavimo, nei vieno atkovoto kamulio, nei vieno perimto kamulio ir visi trys metimai žaidimo pro šalį. Tikrai tiesiog nuostabiai pataiko tolimus metimus rytas, 7 iš 11 šiandien įmetė, geras perdavimas čia ir vėl kasgi kitas, jeigu ne Kvedaravičius. 5-43. Dar kitose rungtynėse, kurios tiesa dar netaip ir seniai prasidėjo. Metai iš toli ir netaikliai šį kartą atkovoja kamuolį Dzūkija, ne tiek daug antrų šansų šiandien turėjo Kvedaravičius. Pasirodymas. Adrianas Būvi. Kvedaravičius galimybė. Aikštėje 5. Vilniaus ryto komandos numeris. Šiandien to laiko jaunimas ryto komandos. Iš toli pataiko. Galbūt Europos fronte labiau slegia įtampą. Gražiai ištampyta ryto. Kvedaravičius. Devau iš toli ir pataiko. Taškų baudas meta beveik 74% taiklumu. Lukas Kvedaravičius nuima kamuolį. Devau! Danisevičius. Pranoks Audrę Kvedaravičius, kaip neužtikrinta Jomantas. Pačiesas Kvedaravičius. Pacevičius.